Sveiki prisijungę į Playboard kanalą. Šiandien apžvelgsiu ir pristatysiu Lietuvoje sukurtą ir išleistą stalo žaidimą Marijampolė. Anot autorių, ši idėja prasidėjo kaip lokalus projektas jų gimtajam miestui ir išsivystė į gana sėkmingą stalo žaidimą, kuris tapo nugalėtoju pagrindiniuose 2022 metų Lietuvos žaidimo apdovanojimuose LT Game Awards ir Pinecon. Žaidime dalyviai taps Marijampolės miesto istorijos kūrėjais ir aktyviai konkuruos tarpusavyje vystant miesto raidą. Veiksmas prasidės nuo pat pirmųjų Marijampolės miesto atsiradimo užuomazgų 1700-aisiais ir tęsis iki Marijampolės miesto vardo atgavimo 1989-aisiais. Daugiausiai prisidėjęs prie miesto plėtros taps nugalėtoju. Stalo viduryje matome amžių lentą, kurioje bus skaičiuojami žaidėjų pergalės taškai ir žymimas miesto būvis. Apatinėse zonose bus formuojama kortų pasiūla, iš kurios žaidėjai galės imti arba aktyvuoti kortas. Žaidime egzistuoja 5 rūšių kortos. Ekonomikos, infrastruktūros ir kultūros kortų pagalba žaidėjai galės vystyti miestą 3 skirtingose srityse. Lyderių kortelės suteiks žaidėjams unikalius veiksmus, o vargų kortelės leis kenkti kitiems žaidėjams. Per savo ėjimą žaidėjai rinksis atlikti 2 iš 3 galimų veiksmų ir galės papildomai aktyvuoti jau prieš tai sužaisto lyderio savybę. Pirmas veiksmas – paimkite vieną miesto arba lyderio kortą savo į ranką tiesiai iš amžių lentos. Už kiekvieną geltonų ir žalių kortų porą jūsų valdose galėsite paimti papildomai po dar vieną kortą tuo pačiu veiksmu. Antras veiksmas – sužaiskite miesto arba lyderio kortą iš savo rankos. Tam, kad sužaistumėte vieną iš miesto kortų į savo valdas, reikės išleisti nurodytą miesto kortų skaičių iš savo rankos. Pavyzdžiui, ši korta kainuos 1 žalią kortą. Ją sužaidus pasikeis miesto būvis į infrastruktūrinį, už kurį žaidėjas ėjimo gale uždirbs pergalės taškų. Tai yra, už kiekvieną jūsų valdose esančią miesto kortą, kuri sutampa su esamo miesto būviu, žaidėjas gaus po 1 pergalės tašką. Sužaisti lyderio kortą nieko nekainuoja. Pakanka ją turėti rankoje ir už tai gausite 1 pergalės tašką. Lyderių savybės aprašytos jų kortelėse. Pavyzdžiui, paimti lyderį iš amžių lentos. Trečias veiksmas – aktyvuoti arba panaikinti vargo kortą. Vargo kortų žaidėjai rankas neima, o tiesiog jas sužaidžia tiesiai iš amžių lentos ant priešininko valdose esančios kortos, kuris sutampa su vargo kortoje nurodyta kortos rūšimi. Žaidimo eigoje žaidėjai rinks taškus, o gale dar pelnys po 1 tašką už kiekvieną miesto kortą ir praras po 1 tašką už kiekvieną vargo kortą esančią jo miesto valdose. Žaidimo gale turintis daugiausiai taškų taps nugalėtoju. Marijampolė – tai civilizacinio tipo žaidimas. Čia jūs tenksitės gauti ir sužaisti labiausiai tinkančias kortas tam, kad pelnytumėte kuo daugiau pergalės taškų. Žaidimas veikia labai sklandžiai ir turi malones akiai iliustracijas. Kiekvienoje kortelėje rasite detalius aprašymus, kurie padeda pažinti Marijampolės miesto istoriją ir idealiai įprasmina žaidimo temą. Taisyklės aprašytos aiškiai ir turi lengvesnį žaidimo variantą, skirtą jaunesniai auditorijai. Žaidžiant dviese pasirodė, jog yra gan sunku pasivyti ir aplenkti atitrūkusį konkurentą. Tad nemaža tikimybė, kad pirmasis įsiveržės į priekį ir taps žaidimo nugalėtoju. Dėmesio, skelbiu akciją. Jeigu šis video surinks 40 patiktukų, pažadu išleisti detalų taisyklių video šiam žaidimui. O surinkus 60 patiktukų, išleisiu ir atskirą pražaidimo video. Prisidėkite prie stalo žaidimų bendruomenės kūrimo, prenumeruodami ir dalindamiesi šiuo video. Juk tai nieko nekainuoja. Ačiū, kad žiūrite ir iki kitų kartų.